Mums labai svarbu, kad ši studija tai yra tam tikras labai aiškus rekomendacijų sąrašas, kurias mes turėtume įgyvendinti, kad mūsų Vilniaus miesto gyventojai gautų kokybiškas paslaugas. Ir malonu man pasakyti, kad vilniečiai moka mažiausiai už komunalinės paslaugas, lyginant su kitais didžiaisiais miestais Lietuvoje ar taip pat lyginant su Riga ir Talinu. Taupimas yra galimas iki 140 litų būtų per metus. Ir mūsų rekomendacija taip pat yra, kadangi gyventojai jau šiuo metu moka tą sąskaitą, pasiūlymas būtų nukreipti tas lėšas geresniam, platesniam tų pačių namų remontui. Apie patį bendrijų modelį, tai yra vis dėlto siūlom pereiti nuo tos galbūt sovietinės prigimties sistemos, kur visais klausimais yra kreipiamas į savivaldybę, labiau link tokių sutartinių santykių. Jeigu mes susitarėm, viskas veikia pagal sutartį, labiau atsakomybė gyventojams, tada ir kaina, tiesą sakant, bus mažesnė paslaugų. Ir savivaldybei tikrai rekomenduotume galvoti apie to šviečiamosios rolės stiprinimą. Taupyti galėsime tik tai tada, kada bus pakeisti kai kurie teisės aktai, leidžiantis arba įpareigojantis gyventoją patiems daugiau rūpintis savo turtu. Kaip juridinio asmens valdymą, kaip namo priežiūros organizavimą organizuoja bendryje, tai yra gyventojai, bet visą tą techninę dalį, eksploatacinę dalį turi perimti profesionalai. Ir vis dėlto mes matyt turėtume pasirinkti kryptį, negrįžti pagal reguliavimą į sovietmetį, kada viską valdžia darė ir žmonės nejautė jokios atsakomybės, o vis dėlto sekti gerais pavyzdžiais, kurie yra vakarų Europos valstybėse arba netgi pas mūsų kaimynus, pavyzdžiui, Estijoje. Kada santykiai labai aiškus tarp paslaugos tiekėjo ir gyventojo. Valstybė arba savivaldybė tik tai šiuo atveju atlieka tam tikrą funkciją priežiūros arba, sakykime, šviečiamąją funkciją, bet jokių būdų nėra tarpininkas.